Ai, kaip gerai kepa. Šiandieną gaminsime makaronus, gaminsime su šaltos rūkytos ir karšto rūkytos kiaulieno šoninė. Dieviškai labai skanu, tarp kito ko norėčiau labai tik pasidžiaugti, kad tai yra būtent šoninė rūkyta realiai ant malkų, o ne kažkur tai mirkyto, karšto rūkyto irgi taip pat. Mums reikės, naudosime šiandieną trijų skirtingus sūrius. Galime iš tikrųjų vieną naudoti. Bet paįvairinimui įdomesnį skonį, tai mes naudosime šiek tiek pelėsių sūrį karvės pieno darytą. Turėsime šiek tiek kietesnį sūrį, pakankamai gal netgi sakyčiau kietą sūrį. Turėsime avies sūrio, mes naudosime šviežaus česnako, čiobrelio, druskos toks mišinys, yra labai skanus, priduoda labai gerą skonį. Mes naudosime pipirus druską, mes naudosime 3, pažiūrėsim, nu gal reikės ir 4 kiaušinius, naudosime svogūną, naudosime būtinai, kaip sakant, truffle, alyvo gėlėjus, grietinėlę mes naudojame ir mes naudosime saulėj vytintus pomidorus. Jau ko puikiausiai va, verda, šiek tai labai gražiai, ant silpnos labai ugnijos, jie čia ramiai savo ir verda. Ir va, mes jau turime susipjausti lašinukus, tiek šalto rūkimo, tiek karšto rūkimo. Mes turime susipjausti svogūnus. Ir dabar jau, kadangi keptuvę turime jau irgi pilnai pasiruošę, dedame viską susispirginti. Yra pats tas laikas pasiruošti mums padažą. Mes imame kiaušinius, mums reikės tik tais trynius. Baltymų mums nereikia. Šoninikė, oi, pažiūrėkit kokio gerumo. Eik, bus super. Dėjau vis dėlto 4 kiaušinius, nes matau, kad sūrio prisipjaušiu daugiau. Kaip ir sakiau, yra kelių skirtingų rūšių. Tai yra avies sūrio, ožkos pelėsinis sūris ir paprastas toks kietas sūris. Į kiaušinius aš dedu, kaip ir sakiau, česnakas, čiobrelis, pipiras ir citrina. Dieviškai skanu. Žinoma, kaip ir sakiau, triufelis, nu tai čia neįmanoma, kad jo neįdėčiau. O, labai gerai. Na ir žinoma, ir dedame sūrį. Kaip ir sakiau, visą sūrį. Ir mes jį po biškį, mes jį visą sumaišysime. Maišome labai lengvai. Maišome su šakutė, kad visas kiaušiniai kiaurai persidalintų ir tada jau paskiau parodysiu, kaip daroma tas. Kai trūksta šiek tiek aliejaus, tai aš dedu nuo pomidoraus aliejaus, nes kas bus nuo šoninės, mes tą padažą pasiliksime sekančiam kartui, jie mes panaudosime prie kitų patiekalų. Nu, tokį vat paimam, susimaišysim ir aš paskiau parodysiu, kaip mes dedame visą šitą dalyką į keptuvę. Ir kartu paskiau su makaronais užmaišysime. Ir paskiau ant pačio galo įpjausiu dar saulėj vytintų pomidorų. Oi, kaip gerai kepa. Biškį primažinam ugnį. Imame mes makaronus naminius. Naminius, kaip ir sakiau, šiek tiek aš pasilieku visą laiką skysčio. Jeigu man reikės prie pačių makaronų, eik tu savo pasižiūrėkit kokio naminio makaronai. Eik tu, opa. Tai ir va, mes dabar va, opa, o, gerai, kai traška. Braška viskas, traška, labai gerai. Naminiai makaroniukai jau sudėjo. Piukum viskas maišosi. Dabar mes pilame, kad galima girdėti, va, pritrauksiu mikrofoną, kai traška ir kaip seniai. Uai, tu jau sulaukiu, šių sikonas. Žiūrėkit, kokio skonio traškėjimas. Nerealus. Dabar mes šičia duodame staigiai gazo iki 8.
Ir viską dabar dar sykį va to jo pat užsimaišysim. Užsikaisim ir sudėsime būtent sūrį. Ir tokia padarysime, viską sumaišysime ir galėsime, kaip sakant, dėti į lėkštes. Eiktų, kaip čia gerai atrodo. Oi, negražiai krito. Ragaujam, ką turim. Nerealūs naminiai makaroniukai, kumpis, naminė kiaulytė, viskas. Vienas žodžiu, dieviškai skanu. Gero visiems penktadienio vakaro. Ir iki susimatymų. Iki.